Mano žmona turi pilną, pilną brangenybių, bet neturi brangenybių dėžutės. Ir iš tikrųjų šitą išpakavimą turėjo daryti mano žmona, kadangi, na, iš principo šitas išpakavimas yra skirtas merginoms ir aš kaip sakiau, merginoms išpakavimus darys mano žmona. Bet atsitiko toks dalykas, kad mano žmona ant tiek yra užimta ir šita prekė, kuri jau atkeliavo pas mane, žinokit, jau pusę mėnesio guli ir niekas jos negali išpakuoti. O žinau, kad čia yra, nu, pamatysit, kas čia tokio yra. Taip, kad, nu, brangenybė maždaug. Tai taip, kad tiesiog išėjo taip, kad aš spjoviau viską ir nutariau, kad išpakavimą darysiu pats. Sveiki, su jumis Unboxing LT ir iš ant mano stalo $10.53. Kaip jau sakiau, čia yra brangenybės, o brangenybės, ne tik brangenybės, o brangenybių dėžutė. Mes čia atidarysim viską ir turėtume pamatyti dėžutę, kurioje laikoma moteriška bižuterija, tai yra moteriškos brangenybės. Žiedai, auskarai, pakabukai, grandinėlės, bet prieš tai, kai mes čia viską pasižiūrėsim ir išskersim šitą siuntinį, pasižiūrim reklamą. Vakarais neturite ką veikti ir filmų žiūrite per kompiuterio ar planšetės ekraną? Pats laikas pakeisti savo netinkamus laisvalaikio leidimo įpročius. Ir tai jums padės padaryti internetinę parduotuvę hdmedia.lt. Tai vienintelė parduotuvė Lietuvoje, kuri specializuojasi medijos centrų pardavime. Didžiausias pasirinkimas įvairaus biudžeto sprendimams. Būtinai apsilankykite ir įsigykite medijos centrą, kuris pradžiugins visus kino filmų mėgėjus nuo mažiausio iki didžiausio. Su medijos centru galėsite ne tik žiūrėti vaizdo filmų skaitmines kopijas, bet ir naršyti internete, žaisti Android sistemos kompiuterinius žaidimus, naudotis YouTube, Facebook ir visa tai turimo televizoriaus ekrane. Nuorodas į parduotuvę rasite šio filmuko aprašyme. Aš jau seniai filmų žiūriu dideliame televizoriaus ekrane, o tu dar vis prilipęs prie kompiuterio ekrano? Tai jau nebemadinga. Nežinau, kam pavyko, ar man, ar jums, bet reklama baigėsi ir dabar mes atidarysime šitą dėžutėlę, kuri pas mane, kaip sakiau, pragulėjo beveik pusę mėnesio ir jos niekas nenorėjo atidaryti. Žmona ant tiek užimta, kad na, aš tiesiog nusprendžiau, žinok, atidarysiu pats ir pasižiūrėsim, kas čia tokio. Va, tiek to, tai atleidžia man ten kažkas, tai vienu žodžiu. Darom. Oh. Made in China. Iškart parašyta, kad šitas produktas yra pagamintas kur? Kinijoje. Leladi. Oho. Lady. Ladi. Leladi. Lady. Leladi. Leladi. Leleidi. Leleidi. Color white. Reiškia, pas pardavėją. O, kaip čia pati susišvietė. Pas pardavėją yra įvairių spalvų, nueikite pagal nuorodą, kurią rasite šio filmuko apačioje ir visokių spalvų. Aš nupirkau, ne aš nupirkau, mano žmona išsirinko baltą. Reiškia, vėl išdarinėju produktus, apie kuriuos nieko nenusimanau. Sin. Gerai, made in China. Oda, tipo. Oda, o, graži. Wow. Žiūrėk, fainulka tokia dėžutė. Davai pauostom. Nesmirda, valio, nesmirda, įsivaizduokit, šitas leleidi nesmirda. Atsidaro. Vau, wow, faina, čia kas? Čia brokas. Čia brokas? Čia reiškia brokas. Va šitas, va, juodas reiškia jau brokas. Arba aš labai priekabus. Atsidaro. Čia veidrodėlis. Čia veidrodė, eikit sau, čia veidrodėlis, taip. Čia tikrai veidrodė, ar čia nusiims šitą plėve, ačiū Dievui, plėvelė nusiims, va čia, stebuklas, veidrodėlis. Čia pas mus tam, kad čia reiškia neprisirinktų visokių nesąmonių.
čia žinot kam, čia tam, kad drėgmė sugert, reiškia, kinai viską turbūt siunčia jūros transportu ir čia viskas prisigeria tos drėgmės, tai va čia dalykai viską drėgmę išgeria. Ir va, ir o, čia vienas padėkliukas susidėdi brangenybėm ir kitas padėkliukas, ne padėkliukas, o kita vietelė. Kažką tai tokio panašaus, žinokit, padavinėjo Lidl. Aš neatsimenu. Manos, kad ir buvo. Aš kainos dabar neatsimenu. Ir dydžio, aš, žinokit, nemačiau. Bet šitas dydis labai mažiukas. Bet šiaip labai fainas. Iš tikrųjų, fainai padaryta. Mane galbūt tik tai nervuoja, va tai, va šitas, juodas daiktas. Aš pasileidau pirštą, dabar bandysiu nutrinti. Bet jis mane nusitrina, šitas daiktas juodas. Aš nežinau, kas šito. Gal čia. Ar čia klyjei, ar čia kažkoks pišinukas užpaišytas. Sektukas visiškai neblogas. Dėžutė, pasakyčiau, gal irgi visai nieko susidėti. Brangenybėms. Gal kiek mažok, gal žmona norėjo didesnės. Bet suprantat, kai jūs perkat, iš tikrųjų pasižiūrėkit išmatavimus. Nes aš, pavyzdžiui, tranešo, mano žmona įsirinko. Būtent tokį, tiesiog pamatė gražu, ai, nusipirkau. O išmatavimus pasižiūrėjo, tai tada, kad jau nusipirkau. Va taip, va. Gerai, tai tiek. Jeigu jums, aišku, patinka šitas daiktas, tai būtinai nueikit, apsilankykit toj nuorodui, kurį aš paliksiu po šio filmuku, nueikit pa šitą pardavėją ir galite išsirinkti kitokią spalvą. Šiaip tai faina. Čia gal, čia netgi nesidaro. Man tai visai, žinokit, patinka. Bet aš vyras, suprantu, aš nieko nesuprantu. Žmonai gal nepatiks. Reiškia, jeigu merginos, kurios žiūri mano kanalą, parašykit jums, ar jums iš vis toksai daiktas yra iš vis reikalingas, ar jums tiesai patinka. Vat. Ar jūs jį pirksit? Vat. O jeigu pirksit, tai nesipirkit, pagal ten rodo, kur yra. Šio filmuko prašymė. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.